Sveiki, Marijampolės televizijos eteryje penktadienio žinios. Laidos pradžioje pristatau naujienas trumpai. Asmenims priklausantiems pažeidžiamoms grupėms įsidarbinti ir toliau padės užimtumo didinimo programa. Dėl padidėjusio sergamumo koronaviruso infekcija ribojamas lankymas ligoninės chirurginėme skyriuje. Beatričiais Kleizaitės vasaris menų galerijoje išskirtinė meninės knygrišystės paroda. Naują sezoną pradedančioje Sūduvos komandoje jaunimo ir patyrusių žaidėjų derinys. Šiemet savivaldybėje ir toliau bus vykdoma užimtumo didinimo programa. Pagal ją asmenims priklausantiems pažeidžiamoms grupėms padedama integruotis į darbo rinką, o žmonės darbo rinkai nepasirengę gaus socialinės integracijos paslaugų paketą. Savivaldybės taryba jau patvirtino Marijampolės savivaldybės užimtumo didinimo 2023 metų programą. Pagrindiniai programos tikslai – didinti gyventojų užimtumą Marijampolės savivaldybėje, antra – padėti integruotis į darbo rinką asmenims, kurie nėra tam pasirengę. Jeigu kalbėti apie pirmąją dalį, priemonė, kaip laikina įdarbinimą, tai šitoje priemonėje gali dalyvauti asmenys, kurie yra registruoti užimtumo tarnyboje ir atitinka užimtumo įstatymo 48 straipsnio nuostatas. Tai pagrindinis grupės yra asmenys virš 40 metų, socialinę pašalpą gaunantys asmenys, iš įkalinimo įstaigų grįžę asmenys, asmenys, kurie slaugo savo šeimos narius, artimuosius. Programoje dalyvaujantys asmenys daugiausiai darbinami aplinkos tvarkymo darbams, tai yra skverų, parkų, kapinių, kitų viešųjų erdvių priežiūra. Kita užimtumo programos tikslinė grupė – asmenys nepasirengę darbo rinkai, kuriems reikalingos socialinės integracijos paslaugos. Jų mūsų savivaldybėje teikiamas visas paketas. Priklausomai nuo to, kokie žmonės pas mus yra atsiunčiami iš užimtumo tarnybos. Ir tada žiūrime į priežastis, kurios trukdo įsidarbinti ir ieškome paslaugų, kurios galėtų pašalinti tas priežastis. Tai mūsų savivaldybėje tokios pagrindinės priežastys, kurios trukdo įsidarbinti, tai jau pastebėjome iš tų asmenų, kurie buvo atėję praeitais metais. Tai yra transporto paslauga, neturėjimas kuo atvažiuoti į darbą, sveikatos problemos, priklausomybės, ypatingai motivacijos toka, psichologinės problemos, teisinės problemos, nes turi skolų ir tiesiog nesidarbina, kad neišieškotų iš darbo užmokesčio. Tai paslaugos ir yra nukreiptos būtent į šias sritis. Tai teikiama motivavimo paslaugas, toliau teikiam priklausomybių konsultanto paslaugas, psichologo paslaugas, bazinio kompiuterinio raštingumo paslaugas, kaučingo, nupirkę esam paslaugas, įdarbinimo konsultanto, pirminės teisinės pagalbos. Tai vat visos tos paslaugos jau yra teikiamos. Apskritai nedarbo lygis Marijampolės savivaldybėje per keletą pastarųjų metų mažėjo. Jeigu lyginti 22 metų nedarbo lygį su 21 metų nedarbo lygiu, tai jisai sumažėjo 4 procentiniais punktais, nuo 12,4 iki 8,4. Taip pat, jeigu pasižiūrėti į statistinius rodiklius ir kitus, sakykime, tokį kaip ilgalaikių bedarbių skaičių, tai irgi mūsų savivaldybėje per 22 metus šis procentas sumažėjo net 54 procentais, vidutinis metinis bedarbių skaičius sumažėjo 31 procentais. Tačiau iš statistinių duomenų matyti, kad sumažėjo ir laisvų darbo vietų skaičius 24 procentais ir tai turbūt yra susiję, kad mažiau darbo vietų buvo registruota užimtumo tarnyboje ir kita priežastis turbūt yra atvykę ukrainiečiai, kurie taip pat registravosi užimtumo tarnyboje ir darbinosi į tas laisvas darbo vietas. Tikimasi, kad ši užimtumo didinimo programa prisidės prie nedarbo lygio mažinimo mūsų savivaldybėje. Jeigu kalbėti dabar apie priemonę, kurią aš minėjau laikinas įdarbinimas, tai
Šitai priemonė yra skirta 89 200 iš valstybės biudžeto kaip dotacija savivaldybės biudžetui ir 110 000 eurų yra numatyta mūsų savivaldybės biudžete. Tai už šias lėšas mes numatome įdarbinti laikinai 4 mėnesių laikotarpiu ir ilgesniam, galbūt 6 mėnesių laikotarpiu, nemažiau kaip 55 asmenis. Kadangi iš tikrųjų pernai buvo didesnis skaičius, bet ir suma buvo didesnė ir šiemet dar kilo minimali alga. O jeigu kalbėti apie paslaugas, kurias mes teikiame, tai paslaugoms numatyta 100 000 eurų ir bus paslaugos suteiktos maždaug 80 asmenų. Na ir sieksime to rodiklio, kuris yra numatytas socialinės apsaugos ir darbo ministro įsakyme, kad praėjus pabaigus šitą programą po 6 mėnesių dirbtų nemažiau kaip 13% programoje dalyvavusių asmenų. Pernai po laikino įdarbinimo darbo rinkoje pasiliko 14% programoje dalyvavusių asmenų, o po motyvacinių paslaugų suteikimo į darbo rinką įsiliejo 10% šias paslaugas gavusiųjų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad nuo šiandien kovo 3 dienos dėl COVID-19 padidėjusios sergamumo skyriuose apribojamas pacientų lankymas chirurginiame skyriuje. Lankytojai įleidžiami tik pas terminalinės sveikatos būklės pacientus suderinus su budinčiu gydytoju. Siuntiniai priimami tik lankymo valandomis, siuntinius pacientams perduoti užkilus liftu ir paskambinus skambučiui duoti personalui. Primenama, kad nuo kovo 1 lankymas jau buvo apribotas ir 1 bei 2 vidaus ligų skyriuose. Atnaujintas Šaltinio progimnazijos stadionas ir jo prieigos netrukus pasipildys ir nauja vaikų žaidimo aikštelė. Senoji, anksčiau čia buvusi, buvo demontuota, planuojant ją išplėsti ir atnaujinti. Ir darbai jau prasidėjo. Skelbiama, kad ši aikštelė pagal įrenginių skaičių bus viena didžiausių Marijampolėje. Veiklos čia bus ir patiems mažiausiems, ir vyresniems vaikams. Tėvų patogumui greta aikštelės bus įrengti ir suoliukai. Marijampolėje šiemet ir vėl netruks kultūros ir meno koncertų, parodų, festivalių ir kitų veiklų. Lietuvos kultūros taryba pagal programą Tolygi kultūrinė raida finansavimą daugiau nei 120 000 eurų skyrė net 13 kultūros projektų. 4 kultūros centro projektams, taip pat muziejaus, biblioteko, švietimo centro, turizmo ir verslo informacinio centro projektams. Tarp jų Sūduvių ugnys budinams vietą, Pasaulio sūduviečiai, Vinco Mykolaičio Putino nuo kūrybos teatrinės interpretacijos, mažieji knyginėtojai ir kiti projektai. Finansavimas taip pat skirtas ir 5 nevyriausybinių organizacijų projektams. Taigi šiemet ir vėl sulauksime kultūros savaitės, malony, kai sirpsta vyšnio suvalkyjoj, Gegnės klojimo teatrų festivalio ir kitų projektų. Vakar Beatričiai Skleizaitės vasaris menų galerijoje atidaryta meninės knygrišystės paroda. Jos autorė Leonora Kuisienė, odininkė, knygrišė, unikalių knygų objektų kūrėja. Menininkės darbai tai minties ir kruopščių rankų darbo, kūriniai, inspiruoti grožinės literatūros. Beatričiai Skleizaitės vasaris menų galerijoje atidaryta meninės knygrišystės paroda Tuščių puslapių py. Joje pristatomi darbai, kuriuose visiems pažįstama knygos forma pavirsta į unikalų rankų darbo kūrinį, retą bibliofilinį leidinį ar kolekcininko svajonę. Šios išskirtinės parodos autoriai kaunietė menininkė Leonora Kuisienė. Kasgi bendro tarp jį ir šios parodos? Kaip teigia jos autoriai, nenutrūkstamas kūrybos procesas jai primena matematinę skaičių sekos begalybę. Savotiška konstanta jai yra natūralios odos pasirinkimas ir tradiciniai knygrišio darbo būdai. Kiekviena knyga realiai, kada aš ją rišu, tai jinai yra vienetinė. Ir eksperimentas vyksta momentinis ir būna taip kartais, kad net nežinau, koks galutinis rezultatas gausis, nors viziją kaip ir turiu. Tai tarkim, štai šitas objektas, jam buvo naudota odos apdirbimo technika karštuoju būdu ir odą kaitinant, jinai traukėsi ir niekada negali žinoti,
koks bus galutinis rezultatas, kaip ją sutrauks. Yra ir tokios senos technikos, kaip giluminiai įspaudai graviūra, kurios yra jau nuo senų laikų naudojamas odos mene, bet truputėlį primirštos jau šių dienų odos plastikoje, todėl kad reikalauja daug daugiau įdirbio. Menininkės darbai tai minties ir kruopščių rankų kūriniai inspiruoti grožinės literatūros. Odininkė yra įrišusi ir išleidusi 40 autorių knygas. Kūrybinė gija ir kryptis yra dirbti bendradarbiaujant su autoriais, remiantis abipusių pasitikėjimų. Tai toks yra mano knygų ciklas, kuris vadinasi Polimnijos įkvėptieji, kada autoriai duoda savo tekstą, bet aš jau būnu neskaičiusi, bet jie patikė savo kūrinį man, nežinodami, koks galutinis rezultatas bus aprengiant jau jų knygą, suteikiant rubelį jų kūrinį. O kita kryptis jau yra truputėlį labiau tokia komercinė, tam, kad menui uždirbti šiek tiek pinigų. Tai esu pradėjusi knygų seriją, kuri vadinasi Juodoji lelija. Ten išleidžiamos knygos 21 numeruotų egzempliorių knygos. Ir kadangi jau čia norisi, kad tas knygas kažkas ir įsigytų, jos nėra tokios jau labai muziejinės, bet rankų darbo, tai jau tekstas man jau yra svarbus. Menotyrininkės Rasos Žukienės teigimu, Leonorai Kuisienė knyga yra svarbi ir kaip tradicinė teksto laikmena, ir kaip naujas meno kūrinys objektas, atskleidžiantis menininkės santykį su dabartiniais ar klasikiniais literatūros kūrėjais. Savo darbuose, kaip retas kitas dabar mūsų mene, naudoja graikų mitologijos dievų ir dėvių istorijas. Lygiai taip pat drąsiai ir labai savitai sugeba suteikti formą ir plastiką dabartinių, dabar gyvenančių rašytojų kūrybai. Pavyzdžiui, nacionalinės premijos laureato Donaldo Kajoko knygoms arba režisieriaus Vytauto Balsio knygoms. Ir tai yra tokia dvigubai sudėtinga kūryba. Ne tik, kad pasinerti į savo menę viziją, bet atrasti santykį ir tą vizualinį išraišką kito autoriaus kūrybai. Leonora Kuisienė viena iš nedaugelio menininkų gaivinančių bei išnykstantį knygrišystės meną. Lietuvoje yra labai apskritai mažai odos menininkų, nes jie čia niekada nebuvo ruošiami. Netgi sovietiniais laikais odos menininkai po vieną kitą galėdavo studijuoti Talino dailės institute. Dėl to mes neturėjom ir gilios tradicijos, ir jų yra dabar labai labai mažai. Ir tai, ką ši menininkė daro, tai yra tikrai unikalūs ir kolekciniai objektai. Leonoros Kuisienės meninės knygrišystės parodą Beatričės Kleizaitės Vasaris menų galerijoje galite aplankyti iki kovo 26 dienos. Rytoj naują sezoną pradės Marijampolės Sūduvos futbolininkai. Prie komandos vairo stojo naujas treneris. Pagrindą sudaro jauni ir perspektyvūs futbolininkai iš Marijampolės. Komandai keliamas tikslas būti kovingai kiekvienose rungtynėse ir siekti kuo aukštesnės vietos A lygoje. Jau šį šeštadienį Marijampolės Sūduvos futbolininkai pradės kovas A lygoje. Klubo prezidentas Vidmantas Murauskas pripažįsta, kad komandos komplektavimas vyko ilgai ir sunkiai, o pagrindą sudaro jauni ir perspektyvūs futbolininkai iš Marijampolės. Ekipos amžiaus vidurkis 23 metai. Pavykę sulipyti tokią komandą, kokią galvojom. Aišku, kaip ir kiekvienais metais ir iš karto iškilo problemų, yra sergančių, yra traumuotų žaidėjų. Tai rytoj manau, kad rungtynėse pamatysim kažkokį tai įdomų trenerio sprendimą, nes vienoj pozicijoje, nesakysiu kurioj, du žaidėjai buvo abudu šiandienai traumuoti. Šiemet toks buvo tikslas pakeisti komandą, nes komandos rezultatai žemyn slinko, tai komanda yra pakankamai labai jauna.
pagrindą sudaro daug marijampoliečių. Kiek jie užims pozicijų starte, sunku pasakyti, bet komanda stipriai atjaunėjus, įskyrus vyresnius žaidėjus, tai du yra Živanovičius, kuris jau 7 sezoną pas mus startuoja, jau jisai beveik marijampolietis ir yra centre žaidintis Džiunio Ponas, kuris irgi su savo patirtim manom prisidėjo, kadangi tam tikras pozicijas nebuvo dviejų ir žaidėjų, kad būtų konkurencija, tai teko įsinuomoti iš Vilniaus Žalgirio, kur pernai žaidė pirmojų lygo ir aukščiausių lygo šiek tiek žaidė. Lūkesčių praėjusiais metais nepateisinusius trenerius užsieniečius keičia vietinis. Komandai vadovauja marijampolietis Dovydas Lastauskas, jau ir anksčiau dirbę su Sūduvos futbolininkais. Su šita sudėtim, kad ir kiek girdime, truputį nuvertina žaidėjus, bet manau, su šitais žaidėjais tikrai galima pasiekti savo išsikeltus tikslus. O kaip mes juos išsikelsim, tai kiekvieną kartą, kiekvienose rungtynėse stengdamiesi atiduoti širdį komandai. Tai ir yra stipriausia pusė išlikti, būti komandai ir jie net nebėjo, kad tokie ir bus. Tai čia bus mūsų ir tas toks, kaip sakyti, stimulas eiti į priekį. Visos pozicijos tikrai, manau, subalansuotos yra tikrai faktas, šį sezoną turės ir jaunimas progą pasireikšti ir mes visas trenerių personalas, visa vadovybė jais labai pasitikim. Labai smagu, kad turim ir patyrusius žaidėjus ir ta tokia jaunimo ir patyrusių žaidėjų kombinacija tikrai labai mus tenkina. Patirties neturi, bet pabandyti kabintis jaunas, jeigu rodys ambicijas, jis mokosi ir pro licenciją laikosi, tas atvėrė galimybės, nes jeigu šiandien dienos tokių Marijampolėj trenerių nebuvo, kad ir ankstesni treneriai, jie nesiekė to mokslo ir neturėjo pro licencijų ir negalėjo būti vyriausiais treneriais. Tai kai atsirado galimybė, kodėl nepabandžius. Paskutinėse rungtynėse, galima sakyti, su Šiauliais, aš tikėjausi, kad jau Šiauliai čia tikrai užlips ant Sūduvos, bet Sūduva gana neblogai pasirodė, galima sakyti, lygiavertis varžovas ir ateity tikėkimės, kad tikrai su kitom komandom, kaip visuomet Sūduva žaidžia su geresnėm komandom, dviguoma jėga ir grožis ir tas ir momentai, su silpnesnėm kažkur tai atsipalaiduoja, stiprėjau, gal aš pasakyčiau, saugų liniją, kadangi yra su patirtim žaidėjai daugumas saugų linija viską. Gal biski gynybinis linijos žaidėjai netitinka tokių jau aukštų lygių meistriškumų, bet yra jaunimas, kurį ateity tikrai kabysis kiekvienose rungtynėse aš stebiu ir jų meistriškumas vis kiekvienose rungtynėse kyla. Linkėčiau, kad tikrai Sūduva parodytų gražų žaidimą, kad ne tik savo, bet ir žmonėm, kurie ateina stebėti, kad palaikytų visi kartu bendrom jėgom siektumėm tų pergalių. Klubo prezidento teigimu pagrindinis tikslas keliamas komandai – kiekvienose rungtynėse būti kovingai. Norinti laimėti, kiekvienas rungtynės norinti laimėti, puikiai suprantu, kad tai nepavyks visas laimėti, bet kad norą rodytų ir užimti kuo aukštesnę vietą, bet kad būtų komanda stabili, lygos, tarkim, vidutiniokiai, ir kadangi daug jaunų futbolininkų startuo šiemet ir kurie užsikabins kaip marijampoliečiai, kurie įsitvirtins, tai kad atvertų kelią ateityje užiminėti aukštesnės vietas, stengsimės kuo aukščiau. Kovas A lygoje Sūduva pradės rytoj namuose susitikimu su Kauno Žalgiriu. Rungtynių pradžia 17 valandą. Štai tiek informacijos parengėme penktadienio žiniose. Linkiu visiems gražaus savaitgalio, gero pasirinkimo rinkimuose sekmadienį. Iki pasimatymų.